Sveiki. Labas vakaras. Prezidento ir vyriausybės apsikeitimas nuomonėmis, aštrus apsikeitimas nuomonėmis pastaruoju metu perėjo į diskusiją apie tautinę diskriminaciją, diskriminaciją nacionaliniu pagrindu. Na, apie jūs gerai atsiliepė ir dabartinis valstybės vadovas, ir premjeras Saulius Skvernelis. Tai galbūt jūs galite be iš ankstinio nusistatymo jų atžvilgiu pasakyti, kuris iš jų teisus, na, viso šitoje diskusijoje, ar yra Lietuvoje požymių, kurie leistų kalbėti apie diskriminaciją nacionaliniu pagrindu Lenkų tautinės mažumos. Na, lieka tik apgailestauti, kad tam tikra trintis dėl politinių personalijų, tai yra dėl ministro veiklos, peraugo į vis karštesnius ir aštresnius pareiškimus. Aš tikrai nemanau, jog ministras yra diskriminuojamas tautiniu pagrindu. Aš nematau tiesiog tam jokių aplinkybių, bet lygiai taip pat manau, jog... Bet kalba ne apie ministrą, o apie ieškojimą įdarbintų asmenų Lenkų tautybės. Kaip sakė Tomaševskis, neva prezidento komanda specialiai ieškojo žiūrėdama, kur yra Lenkai. Pono Tomaševskio interpretacija be abejo jam priklauso. Aš sutinku, kad galbūt pareiškimas iš prezidento patarėjų nebuvo iki galo apgalvotas ir kartais tie vienas ar kitas ištartas žodis nuspalvina visą mintį ir idėją visai kitomis spalvomis. Tačiau manau, kad premjero reakcija taip pat yra neišlaikyta, nes tokie pareiškimai, jog Lietuvos Lenkai yra diskriminuojami tautiniu pagrindu, jie skamba už Lietuvos ribų. Tai yra tiek Lenkijoje, tiek Rusijoje. Ir tai gali turėti pasiekmių kitokių, kurių mes tikrai nelaukim. Tai šito reikėtų vengti tokių pareiškimų. Premjeras perlenkė lazdą, kitaip tariant. Manau, kad konfliktų reikia abiejų pusių, todėl nuo tokio pobūdžio kategoriškų pareiškimų ar interpretacijų reikėtų susilaikyti abiems institucijoms, tiek premjero, vyriausybei, tiek prezidentūrai. Man įdomu, kaip jūs vertinate šios dienos prezidento patarėjo Jaroslavo Neverovičiaus išsakytą kritiką premjero atžvilgiu. Aš pacituosiu, ką jis pasakė, tokie epitetai. Apie premjerą nusišnekėjo, nesąmonės, žemas lygis. Tai prezidento patarėjas kalba apie vyriausybės vadovą. Kaip jūs manot, gerai viskas? Na, šis politinis sezonas tikrai ypatingas tuom, jog sulaužė daug įprastų politikos taisyklių, bet tokie pareiškimai iš patarėjo rango vieno valstybės vadovo atžvilgiu, premjero atžvilgiu, yra taip pat labai nekorektiški. Jeigu prezidentas tai pasakytų apie premjerą, mes jau suprastume, jog nėra pasitikėjimo, nėra bendradarbiavimo. Aš sakyti, vargu ar tai pasakytų. Vargu ar tai leistų savo pasakyti, aš tikrai tuo netikiu. Tuo tarpu, kai tai pasako patarėjas, lieka erdvės vėlgi interpretacijom, ar tai yra patarėjo nuomonė ar prezidento nuomonė, kas šiuo pareiškimu norėjo pasakyti. O kaip jūs manot, gal tokia yra prezidento nuomonė, kad nusišnekėjo ir žemas lygis? Žinot, tada reikėtų pasakius A, reikėtų pasakyti ir B. Jeigu jau tokie pareiškimai skrieja iš institucijos prezidentūros, vadinasi, pasitikėjimo tikrai jokio nėra ir mes turėtumėm svarstyti apie nepasitikėjimą visą vyriausybę, premjeru ir atitinkamai, kaip būtų performuota valdžia Lietuvoje, jeigu tai įmanoma, apskritai su valdančia šią koaliciją. Bet aš nuoširdžiai tikiu, jog taip nebuvo, taip nėra ir čia tiesiog yra apsikeitimas emocijomis ir karštais pareiškimais, kuris šiaip jau tikrai yra nereikalingas. Jūs pareiškėte, kad konservatoriai yra tokie patys kaip valstiečiai, kursto visuomenėje priešiškumą ir praranda galimybes laimėti rinkimus. Bet palaukit, pagal apklausos jie pirmoji vietoje ir su nemažu atotrūkiu. Beje, per rinkimus jie gauna paprastai daugiau negu jiems rodo apklausos. Jie laimėjo Europarlamento rinkimus praėjusiais metais. Prezidento rinkimuose jų kandidatė antram ture, na, vien pergalės, vien aukšti reitingai. Kaip jie gali pralaimėti? Žiūrėkit, kokie bus rezultatai, parodys rinkimai, bet tie, kas skaldo visuomenę į tam tikras dalis pagal, sakykime, savo įsivaizdavimą, pagal savo rinkėjų telkimo strategijas, daro esminę klaidą, nes rinkimams laimėti reikia daugumos, paprastai tariant. Tai štai čia aš matau ir galiu, kaip sakyt, tos priekaištus reikšti ir kolegoms opozicijoje konservatoriams, nes tiek, kiek aš suprantu politiką ir ko žmonėms šiandien reikia, tai reikia sutarimo, reikia bendrystės, reikia bendrų paieškų problemų sprendime. Bet kai mes matome kolegas kiršinant ir siekiant įvairiausių asmeniškumų ir atsisakant spręsti, sakykime, švietimo klausimus svarbius, tai žinokit... Kiršinusios visuomenė partijos nekartą yra laimėjusios rinkimus, tai... Galima ir tokia strategija, bet aš šiandien šneku ne tai, ko reikia konservatoriams ar valstiečiams ar net ne socdemams, aš sakau, ko reikia visuomenė. Jūs esate priešininkas šauktinių kariuomenės, bet žiūrėkit, argumentas
iš karto po Rusijos agresijos Ukrainoje, kad mes neturėdami šauktinių prarandame rezervą, karių rezervą. Jis buvo labai mažas tuomet, sumenkęs, dabar vėl padidėjo, jeigu nebus šauktinių, nebus rezervo. Ką jūs į tai? Socialdemokratai turi moralinę teisę šnekėti apie gynybos klausimus, nes mūsų inicijuotas susitarimas 2014 leido išspręsti kariuomenės finansavimo klausimus. Ir šiandien, kai aš matau, jog į kariuomenę, į tą tarnybą, taip sakykime, yra pakviečiama 300 jaunų vyrų, o sukiršinami ar sujaudinami 30 tūkstančių, aš manau, kad tai nėra pati efektyviausia sistema. Tuos dalykus mes galime spręsti savanorišką tarnybą, kaip buvo sprendžiama iki šiol, ir suformuoti batalionus ir kariuomenės struktūros. Bet rezervų neužteko to, kas buvo iki 14 metų. Tie dalykai buvo sprendžiami ir sparčiai buvo formuojamas kariuomenės struktūros ir rezervas, todėl kad buvo skirtas tinkamas finansavimas. Mes šiandien šnekame apie sistemą, kuri yra grįsta loterija. Ši loterija yra socialiai neteisinga, nes tuos sėkmingus mūsų jaunuolius, kurie mokosi ar gali sau leisti studijas užsienyje, juos išima iš loterijos, tuo tarpu tiems, kuriems sekasi mažiau, jie eina tarnauti. Tai iš tokios nelygybės tokio pobūdžio reikaluose būti tiesiog negali. Jei laimėsite rinkimus, sieksite, kad nebeliktų šauktinių kariuomenės? Šis pasiūlymas guls į mūsų partijos programą, ar partija palaikys mano šį siūlymą, mes dar pamatysim. Ačiū.